Ir aš labai pasinėriau alkoholizmą tada. 13 metų. Aš tiesiog, kai išgėriau ir pradėjau jaustis gerai, žinai, išgėręs. Ir taip tai susijęs su manim, kad tiesiog, kai aš galiu vėl būti savimi normalus, nes aš, kai aš ramus, aš blaivus, aš susikaustęs. Ir aš, kai išgėriu, aš gerai jaučiuos, aš noriu vėl gerai jaustis. Ir tai truko iki 9 klasės beveik. Bet daugelis kalba apie tai, kad, pavyzdžiui, tas pats Konoras, jisai ne tiek talentingas, ne tiek jisai darbštuolis, o kiek jisai tiki savim ir jisai psichologiškai labai stiprus. Jo. Tai visada yra taip, kad 80% yra, visur yra psichologija, 20% technika, įgūdžiai, ar versle, ar sporte, bet kur. Aš visas buvau išsitempęs, aš dabar viskas, tikrai kova, žinai. Ir man 14 varžovų, beveik 18, nerasdavo varžovų. Tai. Tas, šiek tiek aišku, bet aš labai tikėjau savo treneriu. Mano treneris Andrius Šipaila, geriausias treneris Lietuvoje. Tai jisai tiesiog labai, jisai turi labai didžiulį tikėjimą, jeigu jisai tave veda jau kovoti. Ir aš tiesiog jo tikėdau, kad jis sako, tu gali, reiškia, aš galiu. Galvojau, iš tikrųjų galvojau ir angliškai aš, neblogai ir kalbu iš tikrųjų ir suprantu, bet... yra pas mane toks mini planas, huliganas, kaip į tą Anglijos rinką įlyst, bet čia reikėtų, žinai. Pasakyk, kiek lietuviškai žiūri YouTube, kokių gal Lietuvos 100 000 gal daugiau, o angliškai virš milijardo, žinai, tai tas pats skaičius, po truputį, vienas bičas yra jis, apie 300 video gali kelias, kasdieną į metus kelia video, iš kur turi irgi, ten visi video apima pas jį milijonai subscriberių. Peržiūrų ir jis gauna už tai pinigus, Dubajoje gyvena ir rodo, žinai, toliau saugėjimus tiek stilių. Ir angliškai. Ir pasi po truputį. Lietuvis pas? Ne, jisai ne lietuvis. Bet jau pradėjo daryti irgi angliškus video. Ir taip išsijungi. Bet ir... pas ne anglas tada, kaip suprantu. Ne, maras. Ar indas, ar kažkas. Man vat, vakar kalbėjau su draugu, jisai vat, dabar dalykus nori daryti. Tai jis man, žinai, pradėjo pasakot, kaip viskas vyksta. Ir aš taip tik apie tai, žinai, pagalvojau. Galbūt, nežinau iš tikrųjų, prisėsiu. Turbūt čia eilinis atsikalbinėjimas pas mane galvoja, aš man siūlė, žinai, aš pats esu rusakalbis. Tai man siūlė, sako, tu rusiškai, žinai, kad. Blemba, sako, ką aš parduosiu, žinai, būtent rusams. Visų pirma, ten rinka labai gera. Jeigu anglų kalba, tai ten net tiek dar video yra, bet rusiškai labai kokybiškas ir daug informacijos yra. Pas jūs ten montažas, kietas, žinai, su jais konkuruot būtų gan sunku. Bet... aš tai manau, žinai, viskas nuo kažko prasideda, pradedi, vienas, du, bent jau kažkas. Vis labiau jie mato, kad turi lietuviškai čia kažkaip gerai varai, žinai. Vis tiek, kažkiek po truputį esmė, kad tiesiog daryt. Jis irgi daug kas iš verslininkas daug ką padaręs. Tai sakė, ką darytum kitaip, sako, jeigu pradėtum vėl viską iš naujo. Sako, mąstyčiau žymiai plačiau, žymiai greičiau. Tas platus mąstymas, jo, žinau, kad, žinai, aš visada už tai, kad plačiai mąstyt, bet atrodo, aš jau taip plačiai mąstau, bet tau kažkas pasako, tu galvoji, va taip žiūrėjai. Ar būna pats atrandi. Pavyzdžiui, pradėjau šią parduotuvę, galvoju, kad, ai, man nereikia, žinai, daug pinigų, nežinau, tiesiog padariau, kad pats savo dirbčiau, pamažu. Po to supratau, kad, blemba, reikia paimti visas patalpas. Po to žiūriu, kad spintos reikia, antros, trečios, ketvirtos, 4 spintas papildomus įsigijau. Dabar dar trūksta, žinai, dar noriu užsivežti, dar daugiau noriu padaryti vos didžiausią, žinai, parduotuvę, kad būtų pasirinkimas didžiulis. Kasmet kažkas tokio, žinai, įdomaus vyksta. Klausyk, tai aš turbūt trumpai papasakosiu, iš kur aš apie tave sužinojau. Įdomu. Eilinis podcastas buvo padarytas, man atrodo, dar nuotrauka buvo tiesiog įkelta, kad padarom podcastą. Ir vienas man bičiulis, vienas mūsų sekėjas rašo, būtinai padaryk podcastą su... ir vat visada, žinai, aš bijau suklysti, koks iš tikrųjų yra tavo vardas ir pavardė? Vėjus. Vėjus. Yeah. Vietrinas. Vėjus Vietrinas. Yeah. O aš vis mačiau, man atrodo, Tautvydas į Vošką, pažįsti Tautvydą. Taip. Jis, man atrodo, ar laikino kažką tavo, žinai, ar komentuodavo ir galvoju, uraganas, vėjas, galvoju, kas čia per žmogus toksai, uraganas, vėjus. Po to jis vėjas. Jisai parašė, aš tave nesuradau, sakau, davai numes klinką, numetė linką, pasižiūrėjo, ir sakau, okei. Nes prieš tai irgi vienas pasiūlė su Raimundu Karpuška, Ramūnu Karpuška padaryt, žinai, video, padarėm, viskas okei buvo. Galvoju, kodėlgi ne, žinai, jeigu žmonės rekomenduoja, reiškia, jie kažką žino. Tai galvoju, pasižiūrėsiu. Ir jisai parašė labai trumpai, žmogus metė kickbokso karjerą dėl verslo. Galvoju, okei, čia nais jau įdomu, nes labai retai, kur sutiksi, žinai, kažkokį tai sportininką, arba buvusį sportininką, arba iki šiol propaguojantį kažkokį tai aktyvų laisvalgį, kad jisai būtent mestų kažką viską vilniot ir pradėtų visą ką kitą. Yeah. Papasakok apie save, nes aš nieko nežinau. čia tos visą, ne, supažinina?
Ne, ne Tautvydas. Nepasakysiu dabar vardų, nepamenu. Rukoje. Kažkas parašė ir tiek. Jo, Tautvydas, jeigu žiūri, linkėjimai. Ar čia kur kamera, kur čia jeigu žiūrėt? Ai, čia tas fotikas. Ja. Supratau. Dažnai visą dieną kalbėjau. Nebiškai reikia. Nu, tai aš esu, man 21 metai. 21? Taip. Oho, atrodo 30. Ačiū, dabar zato. Barazda turbūt. Nu ir koks ūgis, svoris? Dabar metras 90, sunku pasakyti, 1, 2, 3. Čia kaip žiūrėsi, žinai. Supratau. Sveriu apie 100, 102 dabar. Tai toks drūtas tiškis, žinai. Jo, nu ir ką, su Vilnietis. Taip gavosi, vat, kad pasinešiu labai ant sporto. Kažkur 14 metų, visad buvo labai aktyvus. Bet būtent apie jeigu kovinį sportą turėjau menį, tai aš kažkur jau įsivėliau 13 metų gale. Ir pradėjau sportuoti taip 14 metų, vat jau pradėjau rimtai sportuoti. Nu ir gavosi taip, kad tapau Unijos Lietuvos istorija pasaulio kickboksų čempionų 16 metų. Vako, būtent organizacija ir 17 metų buvo tiesiog pasiūlymas kovoti dėl pasaulio čempionų diržo VKN, World Kickboxing Network. Mhm. Kita organizacija. Ir ten irgi turėjau kovoti prieš, nu, savo amžiai, 17-18 metų, bet kažkaip visi jau atsisakė manęs, nu, greičiausiai kažkaip jie. Ir man turėjau kovoti prieš 34 metų vyrą, buvo labai toks šokas, žinai, aš mano dėdė, žinai. Nu, vat, ir ten laimėjau ir galvojau labai rimtai sėti ateitį su sportu. 18 metų, vat, 18 metų, vat, antram laikotarpį mečiau. Jau taip, taip, o vasarą padariau galę sprendimą, kad pabaiga. Klausyk, iš karto norėčiau paklausti, o kodėl atsisako kovų? Bet tai čiagi kovos menai, ta prasme, tugi gali, teoriškai su, iš vieno smūgio gali užbaigti kovą. Bijo, kodėl, kodėl? Tiesiog nėjo su tavim kautis. Nu, aš turiu pasakyti savo situaciją, savo rekordą, ta prasme, mėgėjų. Iš kur 302, 306 ir 0. Kiek iš jų iki laiko pabaigos užbaigtas? 2 procentų. Supratau. Tai dėl to tu, nu, apsvarsta ir verta. Aišku, aš taip ne, savo aš netrodžiu, žinai, kad čia aš kažkoks pavojingas. Aš visų bijodavau taip pat ir jausdavau tą patį ir eidavau. Bet kiti matyti jausdavo žymiai labiau, kad net iš vis neteidavo, žinai. Bet tu būdavo 17, kovėsi su 304 metų. Buvo baimė? O jo, mano dar mama ir tėtis, mano pirmą kartą mama atėjo žiūrėti. Viskas vyko pramogų banke, visi man draugai atvažiavo, žinai. Ir nu, tas yra labiau spaudimas dar iš šono, žinai, kaip kas bus. Aš girdėjau jo, kad žiūri, kad dar blogiau. O jo, jo. Atsakomybė tokia jau tie, netarsi? Jo, bet jeigu tu dirbi su jam, aš labai daug, aš nuo 16 metų pradėjau studijuoti high performance, psichologiją. Savijugdo taip pat irgi knygos, mokymai, viskas, bet high performance psichologija labiausiai. Davė, nu, pradėjau duoti rezultatus, aš pradėjau suprasti, kaip masto sportininkai, kaip Michael Jordanas, kurie yra ikonos. Ir kuo jie skiriasi nuo labai gerų sportininkų, kurie irgi yra, nu, tarkim, jeigu žiūrint krepšinių, kurie irgi žaidžia NBA, bet jie ne Michael Jordanas. Jeigu dabar žiūrint kovinius sportus, ne, jie ne Floydas Mayweather, jie ne tas Conor McGregoras. Nu, jie irgi geri, bet jie negeriausi. Ir kuo skiriasi? Man labai pradėjo būti įdomu, aš pradėjau tai taikyti ir pradėjau matyti, kad po truputį pradeda skirtis rezultatai. Ir po to tiesiog tu pamatai labai didžiulius skirtumus, pamatai žmogų ir iškart supranti, kad tu laimėsi tas žmogus. Bet daugelis kalba apie tai, kad pavyzdžiui, tas pats Conoras, jisai ne tiek talentingas, ne tiek jisai darbštuolis, o kiek jisai tiki savim ir jisai psichologiškai labai stiprus. Jo, tai visada yra taip, kad 80 procentų visur yra psichologija, 20 procentų. Technika, įgūdžiai, ar versle, ar sporte, bet kur. Ir taip, jisai, aš nežinau, kiek jis dirba, negaliu lyginti, žinai, su kitais, bet aš žinau, kad jis daug dirba taip pat. Bet jo, mąstymas jo yra, jis lenkia visus savo mąstymus, savo matymu. Bet jis labai tikės tom. Bet jisai būtent, nu, tokie žmonės, tiki būtent savimi, ar kas, vat, galvoj, vyksta iš vis? Vat tu, kaip praėjęs kažkokius tai mokymus, aš manau, jūs tiesiog supranta, kaip visas šitas gėjimas veikia. Labai stipriai.
Būdamas 16 metų pradėti tą studijuot. Kodėl? Nu, pasakai, kad norėjo sužinoti, kodėl skiriasi... Žiauriai su nepasitikėjo, bičiuliu. Žiauriai. Ir tas buvo pagrindinis dalykas, kad... Tarp bendraamžių, tarp merginų? Tarp merginų ypač, aš buvau labai draugus. Tarp bendraamžių. Turėjau 13 metų tokį savo incidentą ir buvau sumuštas. Ir taip stiprokai. Mhm. Ir po to labai viskas pasikeitė. Aš pradėjau... Iki tol, žinai, tiesiog buvo viskas fainai, viskas super, jaučios gerai. O po to įvykio, supratau, kad vos nemiriau, žinai, ne nuo manęs priklausė visą tai. Iš tikrųjų, vos nemiriai? Nu, ta prasme, ne nuo manęs tai priklausė. Ten buvo visiškai, nu, aš nieko negalėjau padaryti, tiesiog buvo daugiau žmonių. Ne už ką? Ne už ką, ta prasme, nu, vyko tai, kad aš ten, tuo momentu aš labai buvau snešęs, tiesiog išmoktos visokius kulviršius, atbulinį, priekinį, ten visokie vartimaisi. Mhm. Labai buvau fanas, labai visą patiko, nu, tas kūno judėjimas, kur tai gali daryti. Visą žavėdavo. Ir būdavo viena vieta, kur tiesiog būdavo daug smėlio. Tokie kaip karjerai, nebaigti statyti namai ir daug smėlio būdavo, žinai. Tai ten gali šokinėti, praktikuotis. Ir buvo mūsų bendramžių, su kuriais aš supažinau, kurie daro tą patį. Ir mes taip būdavom, žinai, treniruodavomės. Ir vieną dieną po mokyklos buvau vienas išėjęs pasportuot. Nu, ir gavosi, kad kažkokie buvo išgėrė, iš manęs šaipėsi iš šono, iš tolio, aš nekreipiu dėmesio, žinai, nu, prisigėrė. Po to atėjo mano draugai ir vienas žinus leido parašyti, labai negražiai parašė parūkyti. Mano draugas tada tik atsuka, sako, ar tu jį pažįsti. Aš pasakiau, žinai, kad bičiulė, išsikalinėjai ir dar ateini taip cigarės prašyti, žinai. Nu, mano draugas, nu, ir prasidėjo po to ir tam daug kas va taip ir įvyko, žinai. Tai gavosi kaip gavosi ir po to aš tiesiog, žinai, daug turėjau pamąstymų, kokie visą mėnesį namie gydžiaus. Ir labai buvau išsigandęs, žinai, nemokėjau, nesupratau, kaip man atsigaut, nu, buvau labai pasimetęs. Nu, ir iškart pasimatė visas tai mano charakterį, kad aš tapau kitoks, žinai, ramesnis. Ir aš labai pasinėriau alkoholizmą tada. 13 metų. Aš tiesiog, kai išgėriau, pradėjau jaustis gerai, žinai, išgėręs. Ir taip tai susijęjo su manim, kad tiesiog aš galiu vėl būti savimi normalus, nes aš, kai aš ramus, aš blaivus, aš susikaustęs. Ir aš, kai išgiriu, aš gerai jaučiuos, aš noriu vėl gerai jaustis. Ir tai truko iki 9 klasės beveik. Tai vat, ir... 9 klasės, tai čia maždaug 16 metų, ne? 14-15. Ir po to aš pradėjau gal blemą, žinai. Aš noriu, vieniems sekasi su merginom, man nesiseka. Vieni, žinai, žymiai labiau sem pasitikė, aš ne. Kas, kom skiriasi? Ir pradėjau tiesiog ieškoti atsakymą. Taip gavosi, kad vis pradėti, nu, ką ieškai, tą randi. Kai esi, žinai, jau pribrenęs tam reikalui. Ir po truputį pradėjau domėtis, bendrauti su įvairiais žmonėmis. Ir kažkaip nuo 16 metų įvyko tas lūžis, kad nusprendžiau viškai keisti, žinai, viską. Kad aš išmoksiu tiek bendrauti, tiek keltis, tiek sem pasitikėti ir aš tam skiriu su laiku. Ir labai pradėjo, labai daug rezultatų, žinai, pradėjo iš karto jaustis, nes labai daug kitai įdėjau darbo. Nu ir viskas, ir nuo to prasidėjo, aš tapau apsėstas būt geresniu ir dar geresniu, nes man patiko, aš mačiau rezultatus, kuriuos aš pradėjau gaudžinį. Tiek su merginam, tiek apskritai su savo pasitikėjimu, sportai, mąstymas. Viskas pradėjo taip dėtis kaip į vieną ir aš pradėjau matyti, kiek daug tai duoda. Ir tu žinai, nori dar, nu ir tampi šito reikalų apsėstas. Bet blemo, būdamas 14 metų, tai keistas buvo jaunuolis, galima sakyti taip. Nes dažniausiai būdama 14, ką, žaidi, laukia kažką veiki, apie mergas turbūt nelabai ten kažką ir galvoji, galbūt vos patasai ten jums su eilinį kartą ir viskas. Jo, nu tiesiog gavosi taip, kad mano tėtis mane nuvedė į sporto salę. Tai išmokau čia apsiginti. Iki tol neleido sportuot, prasme, nes buvau gan judrus vaikas. Tai negalvoju, kad tai bus geriausia išeitis gal. Nu ir gal tiesiog, kad apsaugos, žinai, tas tiesiog tėviškas jausmas, nežinau. Bet po to mane užrašė pas savo draugą, Jordaną Paškaitę. Mhm. Ir pasakė, čia yra Kaube Taisyklių čempionas, kečiausias Lietuvoje ir jisai, jo geras draugas yra. Nu ir pradėjau, žinai, atėjau į treniruotę, man labai patiko. Prasme, aš kaip pamačiau, kaip jie viskas daro, tas lapkės laikosi. Eik, tu savo, sakau, aš noriu ir aš jau...
tik laukiu vėl kada žinai bus treniruotės, bet Jordanas gyvena Kaune, jis turi labai daug žinai reikalų tenais. Ir į Vilnius po to pradėjo nevažinėti, tai porą mėnesių tik pabuvau ir po to tiesiog jo beveik nebeteidavau jisai žinai, tai ir, o kiti, kurie pavadavo, nu, ne tas pats. Uh-huh. Ir tiesiog pradėjau žiūrėti, kas yra dar Vilniuje. Nu, taip, pradėjau sportuoti. Tai va. Kada maždaug supratai, kad esi talentingas, sakykim, tame ir kad jau gali išeiti į ringą su kažko pakovoti? Žinok, niekada aš taip nemaniau. Aš tiesiog maniau, kad reikia išbandyti, kad aš talentingas. Man po to pradėjau sakyti, kad pas mane geresnė technika, bent jau tame klube taip galvoja treneriai. Aš po to keičiu klubą, supratau, kad buvo biškį taip. Ir jie tiesiog sakė, kad tu gali, žinai. Ir aš pagalvoju, jeigu jie taip sako, gal iš tikrųjų taip, nes aš tikrai labai norėjau išbandyti save, labai norėjau patirti, kas tai yra. Tokio aplinkoje, kurie augau, tai, nu, tai tu turi tai padaryti, žinai, kad tu būtum vyras, padaryti tokius dalykus. Ir aš tiesiog pagalvojau, kad nu, reikia padaryti, bet buvo pirmą kartą, kad du kartus, kai aš važiavau varžybas, tiesiog nerado mano metų varžovo mano svorio, tai tiesiog nekovojau. Bet mačiau, kaip visą tai vyko ir vis dar labiau norėjau. Tai vat, o po to perėjau vat, į kitą klubą ir tada jau ten įvyko pirma kova tam klube. Bet kovėsi su agresija ar tiesiog kovėsi tam, kad tiesiog nugalėt? Ai, grinai kaip gatvė. Išėjau ringą ir žinok, tas jausmas tiek adrenalino, nu grinai jausmas, aš visiškai kitaip įsivaizdavau. Kai sparingavausi, aš įsivaizdavau, nu sparingos, viskas tvarkuoja, aš užtikrintas, aš vykiu. O čia buvo realus išgyvenimas, žinai, viduje. Eina savo man. Visas... Jeigu sparingo metu nugriusi, tai nu, ten, sustos arba prie sienos būsi priremtas, arba nieko nepadarys, kaip ir teoriškai, tai nenukautos. O ringė jau visai kas kita. Nu, gal tiek pat, kiek pats jausmas, žinai, tiesiog įsivaizdavau, kad dabar viskas, dabar jau kaip kova užbūvi, nu, ant tiek aš tai susitapatinu su išgyvenimu, man ant tiek, aš visas buvau išsitempęs, aš, nu, aš dabar viskas, tikra kova, žinai. Ir man 14 varžovų, beveik 18, nu, nerasdavo varžovų, tai tas, nu, šiek tiek aišku, bet aš labai tikėjau savo treneriu. Mano treneris Andrius Šipaila, Uka, geriausias treneris Lietuvoje. Tai jisai tiesiog labai, jisai turi labai didžiulį tikėjimą, jeigu jisai tave veda jau kovoti. Ir aš tiesiog jo tikėdau, kad jis sako, o tu gali, reiškia, aš galiu. Nu ir ta kova buvo lygiosios. Aš tikėjau, kad aš laimėjau, varžovas tikėjau, kad jis laimėjo. Nu, nesvarbu, lygiosios. Tai va, tai buvo mano pirma kova. Ir po to aš nebenorėjau kovoti, žinau. Aš tiek jaučiau frustracijos ir tiek baimės, aš galbūt aš daugiau šito nedarysiu. Kitą dieną manęs laukia Lietuvos čempionatas, žinai. Man visiškai koja atmušė, aš pait negalėjau. Tai grįžęs mano tėtis visą valandą trynė man koja, žinai, su tais dalykais, nu, vaistais, kadangi jis gaudosi tose reikalose. Ir rytoj vėl variau kovot, žinai. Ir žinok, supratau, kas tai yra iš tikrųjų. Eik, tu savo nebenorėjau, aš to jausmą jaus. Realiai, ir vėl važiuoju, ir žinai, kur važiuoju, ir tu nenori, iš vis tu bijai, tu galvoji, nu, nafik, reikia. Čia yra mano skausmas, aš nenoriu, žinai. Ir tu važiuoji vis tiek. Ir savo mitsi, ko aš čia važiuoju, nu, ta prasme, daužyti kitam galvą, pats sustrumuoti. Ir nejaučiu jokio malonumą. Ir nejaučiu, tada laimėjau antram ar trečiam raunde nokautą jau. Ir visos kitos kovos, kurios ėjo, kokių 10-15 kovos, aš nenorėjau kovoti. Nei vienos. Bet kodėl tiesiai? Nesivedė treneris? Žinau, kažkaip labai buvo įdomus jausmas. Kažkaip aš vis laimiu kažkaip, man vis gerai sekasi. Aš vis bijau, bet aš ateinu, aš išjungiu žmogui dažniausiai. Arba laimiu anksčiau laiko. Buvo, nu, lemba, žinai, kas čia darosi. O kai nuo 16 metų pradėjau domėtis, perlipau per šitą dalyką. Bet ką aš tikrųjų supratau, kad nu, dabar, kai pradėjau verslą, tas pats buvo su verslu pačiai pradžioje. Ta prasme, tu to nemėgsti, kol tu nesi tame gera, žinai. Skambinti, anais, pardavimus daryti, ar eiti ringą, žinai. Kai tu nesi geras, savęs nežinai ir nu, nėra to didžiulio noro. Ir tiesiog nekenti, bet toliau darai. Nes tu turi kažkokį gal tikslą ar dar kažką, bet nebuvo tai, kad aš tai mėgčiau. Aš nemėgau lipti ringą. Man patiko treniruotis, man patiko visas procesas, bet man nepatiko eiti ringą. Labai vengdau. Ir aš žinau, kad visada bus dažniausiai vyresnis varžovas. Aš buvau labai silnas psichologiškai, žiauriai. Aš, Jėzau, aš žinau, vos neapsiverdau prieš ko. Po to, po 16 metų, aš jau pradėjau va, šitą tvarkytis. Nu, supratau, kaip tai. Bet iki tol tai buvo tiesiog automatas.
Bet pradėjęs skaityti atsvairias knygas ir seminarus, tos žiūrėti, lankyti psichologiškai sustiprėjai, o fiziškai sustiprėjai būtent ties tuo high performance pagalba? Aš tiesiog, toliau dirbau daug, toliau treniravausi fiziškai. Kaip savo metuose aš fiziškai buvau labai stiprus, bet high performance gal, ten buvo sutvarkė mano galva, žinai. Ir tai, manau, lėmė, kad aš po to man taip sektusi. Nes nuo 16 metų iki 17, ir nuo 17 va dar tas buvo, iki 18 buvo crazy metai, žinai. Daug labai kovų. Prieš 25 metų vyra, dar prieš tokį patį kitą amžiaus, daug kovų, daug varžybų, daug visko. Ir tas tempą palaikyti ir būt pastoviai susifokusavusi ir jaustis gerai, žinai, buvo didžiulis iššūkis. Buvo daug visko dar be to, žinai, kas tave išmėtų iš tikslų, labai daug visko, ko buvo. Tai, ir kad man sekėsi, aš žinojau, kad niek šito dalyko nestudijuoja taip kaip aš. Ir aš turiu už visus pranašumą čia. Tai gavosi taip, kad nuo 16 metų, kai pradėjau 17 metų vidurėje, žinojau už visus savo amžiuje pranašesnį, žinai, šitam reikia. Bet kai laimėdavai, pirma mintis kokia buvo? Džiaugsmas ar toksai tarsi atpalaidavimu, kas pasibaigė? Blemba, nerealus jausmas. Aš padariau, žinai. Eina savo. Tu labai sem didžiuojas, nes tu bijoji, tu nežinoji, kaip bus. Tu turėjai va, ten minčių visokių. Kai turi, žinai, pavyzdžius, kaip tavo, pavyzdžiui, pažįstamui iš kelio sulaužė pusę veido, žinai. Ir dėjo metalai ir tu žinai, kad viskas gali vykti. Žinai, ta mintis gali ateiti, žinai. Gali būti, tu nežinai, kas bus. Ir kad tu tiesiog tiki savo sugalvotą istoriją, kad viskas bus gerai. Ir kad tu laimėsi ir visas šitas reikalas, kad pavyks iš tikrųjų. Ir kai tu ten išeini, tu supranti, dabar bus, dabar vyks. Ir tu, kai kovoji, tu dar savo kontroliuoji, tu žiūri, kaip tu smūgiuoji, tu mastai, tu darai. Tu laimi, įsivaizduok, kaip tu tiesi. Eik, tu savo, žinai. Ir tas būdavo, kad tampi apsėstas realiai to jausmu. Jo, pergalės, bet sakoma, kad pergalė yra narkotikas. Grynas. Tu nebegali be to daugiau. Tu normalus žmogus, aš neabejoju, ar gali būti po sporto. Jeigu tu gaudavai tokio lygio adrenaliną, ar po verslo, ar Čia jo, bet kurios situacijos, tai prasme, kad bet ką pasieksi iš karto visi, tau tas patinka. Klausyk, kovos metu skauda kažką, pradžiui praleidys, neskauda. Nesupranti, ne? Gali sujudėti vaizdas, bet skauda po to. Jo, jo. Jeigu jau skauda per kovą ką nors, tai jau žinai, kad po to bus iš vis linksmą. Dažniausiai jo koja, jeigu atmuša, žinai kokią. Ir jau per skauda per kovą, tai žinai, kad jau parėjus koja gerai. Net. Būdamas, sakė, 18 su pusė metų kažkur sprendėjai užbaigti. Kodėl? Atsibodo? Ne, žinai, neatsibodo. Man labai patiko ir toliau. Bet nežinau normaliai nieko su finansais. Stritis su finansais man buvo nesuprantama. Ir aš kažkaip jaučiausi jaučiausi, kad tie, kurie žino už mane daugiau už vyrų apie finansus, aš jaučiausi už juos silpnesnį, žinai, ir aš to nenorėjau, aš norėjau išmokti. Ir tiesiog mano buvo įsivaizdavimas, kad aš tiesiog noriu išmokti, suprasti verslus, kaip jie darosi, nes iki tol, kad aš įsivaizdavau, kad verslas yra, tu sėdi ofise, visiems įsakinėjai ir sėdi, žinai, prie komų. Ir aš to nemėgau, žinai, eiktų savo. Aš per daug judrus. Nuobodu. Jo. Ir tiesiog tuo momentu turėjau kovoti Siemens arenui ir norėjau pasitreniruoti, kaip duoti interviu. Nes labai nenorėjau būti kaip ten kai kurie sportininkai, kaip po kovo, žinai. Ei, žinai. Ir tavo žiūrės žmonės, kaip priam, aš turiu atrodyti, žinai, normaliai. Ir aš per pažįstamus, per savo irgi tėčių draugą, pasakė, laisvai galiu to padėti, žinai, super prisidėsiu prie pergalės, prie to, kad geriau, žinai, super. O kuo jisai pats užsiima, draugas tas? Povilas Petrauskas. Iš seminarų, iš tos pusės, iš verslo pusės, tai manau daug kas žinos, tai čia va ir Povilui Petrauskui reklama, jo, tai va, visi mes esam daug kur susiję. Taip, ir jis man parodė tiesiog, kaip kalbėt prieš kameras, ir mes treniravomės, jis man rodė kaip geriau, žinai. Ir kitą kartą jis man pasakė, žinai, vėjau, ar tu gal papildom pinigų, žinai, dar nori užsidirbti prie sporto, nes tu charakterį turi, žinai, tu daug ką gali padaryti ir su kažkokiu projektu, kurį aš darau. Ir tuo momentu jis man parodė savo kompaniją, jis yra tinklinė industrija, tinklinis marketingas. Ir jis man pasakė, aš per 7 metus galiu tapti milijonierius.
man žinai, aš taip pirmą užkibau, žinai, porą sekundžių. Nu, mintysi, nes mano tikslas buvo, aš sportavau ir taip profesionaliai, nes aš nenorėjau dirbti, man tai buvo žiauriai neįdomu. Ir man reikėjo veiksmo. Nu, jeigu aš turiu, man reikia veiksmo. Tarsi mirtum ofise, kur nors sėdėdamas. Blin, aš negaliu, man reikia veiksmo. Žinok, kažkur kitur gaučiu to veiksmo, gal įdomiais būdais. Man reikia veiksmo. Ir sportas buvo tas dalykas, kur tu gali, man tiesiog reikia, aš žinau, kad jeigu aš turiu laisvų laiko, aš įsivelsiu problemą. Man reikia laiką, nes kai tu nori veiksmo, tu gauni veiksmo. Nu, taip. Ir reikia kažkur tą visą, kas manyje yra, nežinau, už kur tai yra, tiesiog kažkur padėt. Į kažkokį dalyką ir tiesiog daužyti tą dalyką visą savo energiją, ten žinai padėti. Ir kažkur ten tapti ir ten varžytis, nu ir tu gali kažkas būt. Tai man tas buvo labai svarbu, nes nu, aš tiesiog labai daug energijos turėjau. Ir už tai aš norėjau nedirbti, galvojau, kad sporte man sekasi, žiūrėjau, kad pasaulio čempionas. Taip, gal ne visada man patinka tai daryti, bet blin, jeigu pažiūrėjus, kokį aš turiu pasirinkimą, ar būt profesionaliu sportininku, galbūt didžiausia žvaigždė Lietuvos, žinai, nes tokia mano buvo svajonė. Ar mane ten paprastą darbą dirbti? Negaliu, aš nematau visas, neįmanoma. Ir tiesiog norėjau ten būti milijonierius, norėjau iš ten atleisti nuo mamono darbo, norėjau būti žinomas, žinai, gauti irgi po to kitus pasiūlymus kaip reklamos ir dar kažkas, ir gauti irgi kaip tas pajamos, kurios mane eitų tiesiog jau nuo reklamų, daryti kontraktus, būti žinomu, turėti pilną, žinai, merginų ir nu, visas tas, norėjusi kažko vat, būti tokia kaip celebrity, žymybė, žinai. Nes man jie visi, ką aš matydau jo, jie tokį įdomų gyvenimą gyvena, žinai, blem, aš noriu būti kaip jie. Ir kodėl ne, žinai. Tai tiesiog, ir ką pamačiau tame versle, kad tas pats, ką aš norėjau sporte pasiekti, aš galiu pasiekti tenais. Ir įgūdžiai, kuriuos aš turiu sporte, iki 35, iki 31, nežinau, kaip ten seksis, jeigu ir gerai viskas bus. Taip, be traumų ten ir panašiai. Jo. Ir tada viskas, visas mano pusė gyvenimo darbas, viskas, aš daugiau nieko negaliu daryti su šitais įgūdžiais visą savo likusį gyvenimą. O čia tu išmoksti daryti verslą, daryk į mirties galą, žinai. Nu, nepavyksta patirties. Ja, įgūdžiai tau visą laiką atperka ir aš po to pamačiau, kad yra jaunų žmonių, o dabar grįžau iš Las Vegaso mokymus ir bendrau su bižais 21 metų, bičas 150 tūkstančių į mėnesį iš tinklinės industrijos, 108 šiekis. Pasaulį ir tu galvoji, žiūri ir tu matai, kas įmanoma. Buvo kitas žmogus, Alex Mortonas, 26 metų, nuo 21 metų pradėjo, iki 26, virš 3 milijonų dolerių irgi uždirbės į tinklinės industrijos. Pagrindinis veidas, žinai, visų tinklinės industrijos, jaunime, Brian Tracy gal, žinai. Tai su Brian Tracy knygą parašė, savo knygą parašė. Ta prasme, yra pilna jaunų žmonių, kurie iš šito dalyko uždirba didžiulis pinigus. Ir, yra, vat, ir ten yra toks pat kaip sakyti, konkuravimas kaip sporte. Ir aš tiesiog kuo vis labiau tai matydavau, kokio lygio jie saviugdė, žinai, nu, kaip jie išsiugdė, kokio lygio jie asmenybės, kaip jie supranta gyvenimą, ką jie gali ir nu, kiek čia iš tikrųjų yra stiprybės turėti tokį verslą ir turėti nu, tokį lygį. Aš vis labiau pradėjau ant to kabintis ir aš pradėjau stabdyti, žinai, klausykit, nu, aš nepradėjau to verslo, kur man parodė, aš tiesiog pradėjau domėtis labiau apie visą tą industriją. Ir daug kompanijų stebėjau, bet man vat, po to vieną parodė kompaniją, kuri man labai patiko, aš subėgau 2 metus. Tiesiog dabar jinai veikia labiau už Europos, jinai labai klesti ir toliau ir dabar nedaromi irgi yra rekordai. Kompanija, tiesiog neminėjus buvau toje kompanijoje. Ir tiesiog dabar aš ką tiesiog žiūrėjau, kas gerai būtų Lietuvoje, koks nors protus ir ką dabar mes paleidžiam. Tai tiesiog tas pokytis įvyko, gal kas pažinau su vienu iš ten tų top lyderių, kuris pamušė Guinness rekordą tinklinį industriją, jis per 8 mėnesius padarė 1,5 milijono dolerių. Ir aš buvau pačioj kompanijoje ir aš susipažinau, aš atvažiavau į Londoną, švenčiau gimtadienį ir 5 valandas mes sėdėjom ir kalbėjomės. Ir jis pasako, kaip jisai mato pasaulį per savo prizmę. Ir ko aš vis labiau klausiu, to aš vis labiau jis norėjau būti. Ir po to išėjęs, aš žinok, pirmą kartą pajaučiu tą tokį labai stiprų jausmą, aš mėgstu sportą. Ir aš įsigandau. Ką tu čia galvoji, žinai? Ir aš susėdau, aš tada aš galvojau, darysiu sportą ir darysiu verslą. Bet aš supratau, kad aš nemoku daryti 2 dalykų. Gerai, ta prasme būtų geriausia, aš nemoku. Man reikia tiesiog kažkur vieną pasirinkti ir daužyt. Ir tas buvo sunkiausia, nes nu, tiesiog tiek, jog tu pasiekęs, nieks nebuvo tiek pasiekęs Lietuvoje ir kol kas dar nematau, kas būtų nuo
Nu, dabar yra pora perspektyvių, kurie gali tą patį pamušt, bet nu, mano rekordo nieks kas, aš viską laimėjau, kas buvo įmanoma. Ir tiesiog, kai tu turi tokius pasiekimus ir tu jau esi, turi ir gerą promoterį ir viskas, nu, ateina į priekį ir tu tau tam pasakai, 21-22 metų, kokius aš pinigus uždirbčiau iš kovų ir viskas, kas įvyks ir kad sportas tai yra vienas kartas, tu dabar esi, nu, augi pagal taip savo amžių, jeigu tu praleidi vienerius metus, viskas, tu nebesi tam topi, žinai. Ir ar tu tikrai darai teisingą sprendimą, blin, nu, nes čia viskas, čia vienam kartui, kodėl tu negali po sporto daryti biznis, tu gi brendas būsi, tu žinomas, tau bus žymiai lengviau. Ir aš tai irgi galvodavau, aš vėl sėdėdavau, žinok, buvo 3-4 mėnesiai, kur aš normaliai negalėjau miegoti, žinai. Aš nežinau, ar daug teisingai. Jo, aš buvo žiauriu sunkiai, aš nu, nemigos, nes tu vis mastai, ar tu darai gerai ar ne. Ar darai gerai ar ne. Blin, čia vienas kartas, čia tiesiog, nu, tu tiek į tai idėjas. Ui, buvo baisu. Baisiausias dalykas realiai buvo šitą padaryti sprendimą. Bet kuo vis daugiau buvau tenais, supratau, kad vis dėlto ten mano, žinai. Labiau traukia tenais. Ir aš tiesiog prisiminiau, dėl ko aš tai pradėjau sportą daryti. Turi pasitikėti tai, kas tenais viduje. Ta prasme, gal tu dar nesi tiek sąmoningas, žinai, kad suprastum, bet... Bet tas pasitikėjimas savimi, ta prasme, tu nori pasakyti, kad tie patys pinigai, jie tą pasitikėjimą savimi vis padidina, pagerina. Jo, bet... Jautiesi geriau, ne, kada kišenė yra šiek tiek daugiau pinigų, kada gali savo kažką leisti, kada, ten, nežinau, nueini su tą pačią merginą, su antrai pusė kažkur ir gali nesiparinti kainai, ten, žinai, užsisakys ir tu mintise skaičiuoji po 100 kartų, ar tau užteks pinigų ar ne. Aišku, ir kai tu juos pas uždirbai, va tas yra geriausia. Bet labiausiai veža, tai yra... Nebūsi laimingas vien, žinai, turėdamas pinigus. Tai svarbu, taip. Bet pati laimė buvo tiesiog, kad aš augau vėl toliau. Ir augu ten, kur aš noriu augti, labai, žinai. Ir būtent tai, kas man svarbu, tos rytis. Ir kai ten vėl pradėjau tame augti, aš norėjau vėl būti, kaip pas sportė buvau ten geriausias, aš noriu būti šitos rytį geriausias. Ir aš raunos, kad aš būsiu. Jo, ir aš būsiu, ta prasme, čia yra pora metų ir galės Hebra mane matyti Lietuvoje visiškai kitokį veidą. Čia yra, aš žinau, aš mačiau, tai jau tai yra. Aš šitą reikia, kaip konas magriau, visi galiu nuspėti savaitę. Klausyk, sakėjai, kad buvai susipažinęs su tokiu žmogum, kuris 5 valandas kalbėjo su tavim ir pasakojo, kaip jisai mato pasaulį. Jo. Pavyzdžiui, kaip jisai kitaip mato pasaulį. Jo, o, tai. Jo pačio labai istorija buvo įdomi, žinai. Jis nuo 18 metų pradėjo irgi užsiminėti. Ir jis tiesiog mato pasaulį, kad ekonomika pati, kas vyksta čianais. Lietuvoje, kad vien tas darbas, nu, jis yra neduotas ir kad darbas tik yra tam 80-90-aisiais buvo tas reikalas to momentu. Pagrindiniai Ford kompanijai, kurie darė mašinas, jiems reikėjo tų darbuotojų, kurie dar sakė, kad mes galime užtikrinti tiek ir tiek metų, visą šitą. Ir po to tai prasidėjo ta epidemija. Ir amžius visiškai laikai keičiasi, pinigai nėra taip uždirbami, kaip, nu, darbas. Ir, nu, vat, jis apie tai man trumpai labiau papasakojo, žinai, ir aš pradėjau pagauti labiau visą šitą situaciją, nes aš buvau visiškai žalias tame reikale. Ir jis tiesiog papasakojo, kokį jis gyvenimo stilių mato, žinai, jis mato laimingus žmonės, jis mato meilę, gėrį, džiaugsmą, turtą. Jis tiki, kad mes esam irgi ne kūnas, mes esam siela, žinai, šitam kūne, kad mes ne vieną kartą gyvenam čianais, kad mes tiesiog vis čia grįžtam ir visą treniruojam. Ir kad tai reikia labai daug stipraus mąstymo. Ir, nu, vat, va šitas visas mane labai žavėjo ir aš pamačiau, koks jo gyvenimo stilius. Man pasakojo, kaip jis, žinai, buvo neturtingas ir labai daug detalių, aš galėčiau daug pasakot, bet, nes tie, žinai. Dar keletą detalių, žinai, nu, iš tikrųjų įdomu. Jis pagrindė, ką kalbėjo, tai jog, jeigu tu matai, kad tu nori, nu, kad tu nori pasiekti, tu tai turi turėti, nu, tu turi tai matyti ir pasąmonė, po trupu, vis tiek atras būdus, jeigu tu ten neįsiskėpisi, neatras būdus. Kaip tai daryti? Jeigu tu tikrai įsiskėpisi, jau įsisunksi tenais. Tai tu, bet aš tą patį viską užinojau. Dėl to aš dėl to tapau pirmą kartą pasaulio čempionu, aš nesusikėjau, aš esu vėjus ir aš šiais metais tapsiu pasaulyje pirmas pagrindinis mėgėjus. Netrimavosi. Tai aš šitą žinojau, bet kai jis dar tai pasakė labai užtikrinančiai, aš neturėjau kito tiek žmonių, kurie taip mąstytų. Ir aš labai norėjau turėti tokią bendruomenę, kurie mąstytų plačiau, nes sporte aš jaučiausi, kad aš negaliu apie tai daug šnekėti. Daug kam tai yra. Nu, šis nereikia. Jo, ir tai manęs nesuprato. Aš jaučiausi, šiek tiek gal aš tikrai kažkoks biški kartais netoks, bet, nu, kad aš blemba nuo to gerėjau. Bet jiems to nereikia, žinai. Ir tas buvo man, nu, ne visiems.
kuriam buvo kas patiko, bet aš tiesiog norėjau daugiau aplinkos tokios, o čia buvo visi tokie. Ir aš žinau, blem, aš noriu čia būti, nes aš matau, čia yra viškai kiti lygiai, žinai, ir čia būtų žmonės, kurie man realiai rodytų visą šitą dalyką. Ir va, jų rezultatai kalba patys už save, aš noriu turėti jų rezultatus, ir čia yra tas žmogus. Aš darau, ką jis darys, aš turėsiu tą patį, ką jis turi, žinai, aš noriu būti tarp jų. Bet viduj, vat, kažkur labai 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 giliai, kada nors buvo iš vis tokia tikimybė, kad pralaimėsi. Čia graži istorija, žinai. Ir čia, kad viskas buvo gerai, aš žinai, atėjo 14 metų, man treneris pasakė, kad aš tapsiu pasaulio čempionas, ir aš jo patikėjau, ir aš laimėjau, ir antrą kartą laimėjau, ir čia visur aš laimėjau visos pergalės. Nu, ta prasme, čia graži istorija, kurią lengva nupirkt, žinai. Taip. Tikrai buvo, kad aš 100 000 kartų galvojau, ką aš darau, ką man to reikia. O jeigu man nepasieks, jeigu aš gausiu traumą, o jeigu aš pralaimėsiu, blemba, aš bijau. Daug kas kažkas iš mano klubo žino, kad aš dažnai bijodavau. Ir dažnai tai rodydavau, ypač anksčiau. Aš per treniruotės būdavau dažnai, kad užsiparinu realiai. Psichologiškai aš galvoju, kad man nepasieks, vis tiek aš nespėsiu, yra perspektyvesnių. Daug visokių minčių kyla, žinai. Kitas buvo dalykas, kad aš, nu, tu ir mokaisi, tu nenori mokyti, žinai. Irgi spaudimas yra ta mokykla baigti, draugai, aplinka, visi bręsti, visokie situacijos įdomios gaunasi. Ir, nu, išlikti vien sportą, žinai, tiesiog visą laiką ir laimėti, ir laimėti, ir kovoti ant prieš vyresnius. Blemba, žiūrį bijodavo, aš atsimenu pirmą kartą, kai kovau prieš 25 metų vyrą, Bigger's Better's buvo renginys. Rygoje irgi 10 000 žmonių, žinai, arena. Ir aš, žinai, vis galvoju, blemba, o gal aš šiame mėsą esu pastatytas? Blemba, nu, žinai, vietinė žvaigždė gal čia kokia patenkinė, žinai. Ir aš prieš pat kovą sakau savo treneriui, sakau, Andriu, aš tikrai galiu laimėt. Sakau, tu durnas, blėt, sako. Aišku, tu, sako, ir laimėsi. Man ramu. Nu, aš tiesiog labai jo tikėdau, aš žinodau, kad aš geros rankos. Ir, davai, ir aš laimėdau, žinai. Bet, žinok, būdo tiek visų šitų negatyvių dalykų. Aš pasimdavau 4-3 knygas, kad aš skaityčiau jas, aš toliau. Man buvo labai sunkus procesas išlaukti tos visos kovos ir išlaikyti tą protą, žinai. Kai tu jau, kai kovoji, tu kovoji. Čia pats paprasčiausias, žinok, realiai procesas. Jau visi girdėjau, kad paprasčiausias tiesiog, jau kada išėjai, tai viskas. Taip, taip. Ir tas laukimas ir neprisigalvojimas, tas buvo sunkiausia. Ir aš labai daug prisigalvodavau. Tai, bet kas buvo, tiesiog aš tiesiog to neklausiau. Nu, žinau, kad tai yra, tai nebūdavo, kad man vienodai šito nejaučiu, tiesiog tai manęs nesustabdydavo vis tiek, žinai, išeiti ir daryti. Ir būdavo tam, žinau, kova, padarysi, nepadarysi, kam leisi laimėti, žinai. Bet vis labiau, kai aš dar pradėjau tą high performance psichologiją studijuoti, nu, tada man viskas, nu, visiškai kitas lygis buvo. Ir aš supratau, kaip kiti maso taip pat prieš kovą, nu, daug atsirado kitokių minčių ir tada aš, nu, labiau žymiai pradėjau sam pasitikėti. Bet, nu, va tada, kai buvo high performance psichologija, va aš tada, kai... Ir dėl to aš dabar parašiau knygą. Nežinau, kada išeis, bet jau jinai yra parašyta. Ir tai būtent yra, ką aš dariau, kad aš to tapčiau. Ir tiesiog, grinai, high performance psichologija. Bet kaip paprastai žmonės, pavyzdžiui, žiūri į tai, kad tu pradedi pasakot kažką panašaus, kad reikia, nu, visai kitaip mąstyti. Nu, aš įsivaizduoju, apie ką tu kalbėjai, nu, visai kitaip žmonės mąsto. Jie ten susikoncentravė labiau kažkokias tai nesąmonės, tas pačias žinias, apie kažkokias tai tokias smulkmenas, kvailas kalba, žinai, ir panašiai. Aš taip įsivaizduoju, kad visa tai iš vis nėra, jokio, nu, neturi jokios įtakos tau. Televizijos žiūrėjimas jokis įtakos tau nedaro, nieko tau gero nepadarysi. Žiūrėsi, tu pas to, kaip zombijos bus pas to, mąstysi tik tai apie tai. Aš taip įsivaizduoju, kad high performance, tai čia visa, nu, man net sunku, matai, netgi sunku papasakot, visai kitaip žiūri. Jeigu kažkas teoriškai netgi, oranžinis padukas, tu iš tikrųjų turi sakyti, kad jisai kitokios netgi spalvos. Nu, jo, ir tiesiog kitokie požiūriai. Ir jeigu tu studijuoji tos žmonės, tu, nu, yra tas 5 žmonės, kuriais būni dažniausiai toks tu, bet tiesiog esminis dalykas, tu nori būti kaip jie, didžiulį norą būti kaip jie ir tiesiog geri viską, ką jie daro ir stengiasi juos kopijuoti, juos mėgdžiuoti. Daugiau negu pusę gyvenimo, 7% mes kokie esame, nes mes mėgdžiojom kažką visada. Nu, taip. Tai jeigu tu nori būti geriausiu, mėgdžiok pačius geriausius. Ir aš tiesiog visą laiką stebėdau, matydau, skaitydau tik, ką daro pats geriausiai. Ir aš daug ką darydau automatiškai, daug ko nesuprasdamas.
Bet aš tiesiog norėjau būti geriausias ir tu žiūri geriausius. Tai tie patys geriausi. Žiūri per prizmę. Ir po to tu žiūri, kad viskas, ką jie masto, ką jie šneka, rezonuoja visiškai su tavim. Tu jauti kaip net kaifas, kaip orgazmas. Jie visiškai masto tą, ką masto ir yra patys geriausi pasaulyje. Ir aš turiu tas pačias mintis. Aš žinau, kad aš einu teisingai. Ir aš darau teisingus veiksmus. Nu, buvo nerealus jausmas, kad aš esu čia ir dabar, aš esu toks, koks aš turiu būti. Ir viskas yra... Mano vidinis namelis buvo labai, labai švarus, sutvarkytas, kaip naujas, kaip naujai pirktas, galima taip sakyti. Sunku taip gyventi pastoviai, pastoviai progresuoti, kažką daryti, nesėdėti ant savo užpakalio. Aš žinok, manau, vienintelis, kas sunkesnis dalykas, negu sėkmė, tai yra nesėkmė. Realiai, kas daugiau, kas sunkiau? Ar niekada neturėti pinigų vis pragyvent, prigyvent, ar būti turtingu ir sutvarkyti vieną kartą savo tą gyvenimą, žinai. Aš tiesiog nežinau kito būdo. Ir aš žinau, kad jeigu aš tai to nedarysiu, aš tiesiog būsiu nelaimingas. Aš mirštu. Aš mirštu, aš nebesijaučiu gerai. Ir, nu, tiesiog paprasčiausiai ir tu net sunku nedaryt. Ta prasme, nedaryt kažko, tai čia yra talentas. Tik tais, kad aš kom tikiu, kad mes, pas mus yra, mums, aš nežinau kodėl, bet mums yra duota šitą energiją. Tas genijus vidinis, kuris yra narkomanas mūsų. Jis nori visą, kad mes jį maitintumėm ir jis nori kažkaip save reikšti šitam pasauliu. Ir kaip tu tik save, ar tu reikši save, žinai, baruose gerdamas, ar tu reikši save sporte, tu reikši save biznėje, ar tu reikši save rengdamasis kitaip. Tu kažkur vis tiek kažkaip nori save reikšti ir būtum apsėstas, žinai. Ir tas apsėdimas, kas labiau irgi. Tiesiog tu vis darai, tiesiog jeigu tu apsėstas teisingais dalykais, tu tapsi sėkmingas. Jeigu tu apsėstas, žinai, finansais, savijugda, būt geru vyru, žinai, su žmona, ar būt geru tėvu, ar tiesiog išmokti kažkokius naujus dalykus, kurie tau plėstų visą tai. Jeigu tu esi apsėstas, tu esi ir darai kasdieną. Bet jeigu žmonės yra apsėsti neteisingais dalykais, kas mes visi esam, aš irgi esu, ta prasme. Jeigu, žinai, žmogus apsėstas, Candy Crush žaist visą dieną. Arba vaikai, va, dažniausiai, žinai, žaidžia Candy Crush visą dieną, nuo pirmo lygio iki 99 paskė per dieną. Tėvams sako, plemba, tu tinginys, eik kažką dirb. Realiai jis netinginys. Kiek jis lygių praėjo, kiek jis dirbo, kad jis praeitų, žinai. Jo, tu tiesiog. Ir jis, kodėl jis negalėjo nueit nuo to? Kas buvo tame? Dar, maitink. Nu, pas jį, vat, siungi, tai jeigu tu tą visą energiją, visą tą, tu nukreipi kitur, tu vėl tampi to pačiu. Ir kas yra su high performance, jie yra apsėsti pergalės jausmų. Jie nori vėl pajausti tą, ką jie buvo pajautę, kai jie laimėjo. Ir tu laimėjai, ir tu vėl nori to pačio jausmą. Bet apie tos pergalės skonis greitai praeina? Viskas. Ir tu vėl nori. Ta prasme, tiesiog tai yra apsėdimas. Nieko kito, negaliu tai pavadinti. Pas mane, žinai, yra tas pats, pavyzdžiui, sėdim, nu, pavyzdžiui, dabar su tavim filmuoju video, aš jaučiu, kad esi, žinai, geras. Ir, pavyzdžiui, pačiam video gale, kada nufilmuosim, kada jau paspausiu, žinai, mygtuką, galvosiu, blemba, geras, žinai, padariu. Praeis gal, nu, gal šiek tiek daugiau praeis, kažkur jau kada viniosiu mikrofoną, kada viniosiu kamerą, galvosiu, nu, okei, kas toliau. Su kuo čia dar ką nufilmavus, apie ką čia dar pašnekėjus, ką čia dar parodžiu, žinai, žmonėms. Taip. Tai yra tas pats. Ir vakar buvo toks įdomus dalykas, žinai, mes vakar Darbėnuose prie Kretingos yra toks miestelis, mes ten pravedėm paskaitą tokią, žinai, bet ten jaunimas buvo nuo 14 iki 19 metų. Jie ten visi draugiški, iš tikrųjų, iš visi, tokie maladės visi susirenka, ten 3 dienas jie mokykloje, tokioje gimnazijoje miega, tenais daug užsiėmimų įvairių, vėlgi saviugdo, sportas, įvairių žaidimai, loginis mąstymas ir panašiai. Ir aš jiems sakau, jeigu jūs dar savęs neatradot, žinai, tai jūs visada sakau, ieškokit. Nu, aš tikrai šventai tikiu, kad kiekvienas iš mūsų yra kažkur talentingas. Aš, žinai, ir video buvo, ir esu kai kuriuos daręs, kur sakiau, žinai, niekas nėra gimęs tiesiog kažką, žinai, iš taško A į tašką B nešiot, arba kraut prekes, arba dar kažką, žinai. Kiek, pavyzdžiui, talentų, tapytojų, muzikantų, kovotojų, pedagogų kažkokių, tai, žinai, super, arba kalbėtojų, yra tiesiog neatskleisti, žinai, nes jie, nu ką, sėdi įprastą darbą daro, kažką, žinai, netgi negalvoja apie savo talentą. Bet iš tikrųjų būna, sustinki tokį žmogų, įprastą darbą dirba, nes nėra jisai labai laimingas, viskas kaip pradėti kalbėti ir supranti, kad blemba, jisai, pavyzdžiui, šitų srityje, nu, jisai žiauriai gerai gaudasi. Jisai, aš vieną pažįstamą turiu, nu, jisai žiauriai gerai programinai, žinai, kuria tinklapius gerai. Sakau, kodėl tu to nedarai? Nežinau, žinai, nežinau.
Sakau, eik, sakau, išeik tu iš to darbo, ir nu, iš kur tipo klientus gausi? Sakau, koks skirtumas, iš kur tu gausi? Sakau, gausi. Man padarai, tam padarai, tam padarai. Sakau, yeah. Pabupės pareis greitai šitos rekomendacijos. Yeah. Sakau, tu darysi. Bet aš ten vieno, žinau, vienos kalbos nemokau. Sakau, išmok, žinai. Ir aš vis to vis raginu. Taip yra, nes, nu, aš pirmas dalykas netgi, kad reikia save surasti. Tiesiog sukurti save reikia, mano nuomonė. Ir tiesiog rast, kas tau yra prie širdies. Jeigu kas tave veža, lemba, kodėl mane veža mane asmeniškai. Aš nežinau niekada, kodėl mane veža kažkokie sportai. Kodėl mane veža kažkoks kūno judėjimas. Kodėl mane veža to į bendravimus. Kodėl aš taip esu į tai. Aš vis noriu labiau suprasti apie tai. Ir aš radau tai, kad, žinai, už tai aš gaunu babkes. Tu ieškai tiesiog, nu, kaip tu, jeigu nu, tu vis tiek jauti viduje, kur tau reikia, žinai. Tas yra sunkiausias dalykas paklausyti savęs, nes daugiausia aplink tave žmonės gyvena irgi taip, kaip jie nenorėjo gyventi. Ir jie tau primetinė taip, kaip jie masto, žinai. Aš, žinai, prieš mėnesį turbūt buvau parašęs vieną postą, žinai, kad tipo, kad tėvai negniauštų savo vaikų, kad jie nelieptų jiems kažko, žinai, daryti. Tai pasipylė tiek negatyvų, tu neįsivaizduoji, tiek šūdo pasipylė. Nu, jie nesupranta, žinai, tu, nu, tai pasakius, aišku, jie, žinai, to nesupranta, kad tu supranti. Jeigu jie tai suprastų, ar jie greičiausiai darytų, žinai. Ir, nu, ar tam ta žmogus, nu, kaip jis jaučiasi, žinai. Nenori tų pokyčių, jis galvoja, nu, kažkai per, žinai, babukas parašė, kažkas nesąmonė, žinai, ir dabar iš jie bus teisus, kaip jį pripažinti, žinai. Ir, nu, yra daug dalykų, dėl ko tai padarys. Nu, daug jam užkabini negerų dalykų. Gali ir tai žino, bet, nu... Save pamato, žinai. Jeigu, pavyzdžiui, pastovi sako, užbaig mokyklą gerai, užbaig bus į universitetą gerai. Nu, ten, žinai, ot netapai, nu, ten dirbi įprastą darbą. Bet tai yra standartinis ir geras darbas. Pas kas mėnesį tau kažkas perveda, žinai, pinigų į sąskaitą. Pofi, kad žmogus daro tokį šūdiną darbą, kuris jisai pirmąjį atsibunda ir galvoja, ar čia nesužudžius, žinai. Bet ką, jisai pinigus uždirba, viskas kaip yra ok. O jeigu jisai padarytų kitaip, tai jisai padarytų ne taip, kaip ką tėvai, žinai, jam siūlė. Tai jau kažkaip ne taip, nes tėvai, nu, labai didelį įtaką iš tikrųjų daro. Ta laisvė, aš manau, neįsivaizduoju, žinai, kaip pas mane bus su vaikais, bet tai... Tai sakykime, jeigu netgi prasme, sekančiais metais atsiras vaikas, tai dar jisai užaugs, sakykime, po 10-15 metų. Kaip aš jį išauklėsiu, aš neįsivaizduoju, bet aš įsivaizduoju, žinai, iš tikrųjų, kad aš jam duosiu labai didelį laisvę, žinai. Ne. Ja. Ja. Nu, aš į šitą dalyką, kaip žiūriu, nu, mokykla, tai yra už 100 metų nesikeičiantis beveik reikalas, žinai, kur labiausiai viskas yra pastrigę. Ir aš džiaugiu, žinai, kad jau yra tų mokyklų, kur mokina, nu, ta prasme, komandinis darbas, žinai, kūrybinis, ne 45 minutės sėdi ir tau kala, žinai, nes, nu, tu realiai tiesiog neugdai savo protą, žinai, tampi, nu, kaip grinai darbuotojas, nu, čia visi, čia jau taip, žinai, daug aš tą žino, bet, nu, turi vaikas kažkur jo rasti, kuris gali savo išreikšti, nes kas yra sudėtingiausia, tas genijus, kur viduje mūsų gyvena. Sėdėt pamokose, kodėl vaikai negali, kodėl jie triukšmauja. Nes ta energija yra, žinai, jie reikia kažką veikti. Kažkur jie reikia veikti, žinai. Ir tas yra, kad tu turi būti visą užsiėmęs. Dėl to aš tiesiog savi metys visą laikį verslą. Tiesiog 24 valandas per parą yra verslas. Arba dar kiti dalykai, kuriais aš irgi esu apsėstas. Ir aš tiesiog žinau, ką aš darysiu šitą valandą, šitą. Nes jeigu aš turiu laisvo laiko, nu, Facebookas, pavalgyti, kam čia dar kažką, nu, tiesiog pilno dalykų, žinai. Pradėti galvoti, nes ta, ir tu, ir kas čia yra iš tikrųjų, kodėl tu taip pradėti galvoti, kas skyla, dėl to, kad yra ta energija ir jinai kažkur turi išeiti. Bet vėlgi, žinai, yra toks energijos, pavyzdžiui, antplūdis kaip pas tave, žinai, bet tu nuėjai į kovos menus, tai esu pažinęs su geru treneriu, vienu kitu ir panašiai, ir tu save taip išreiški ir taip išlieji savo energiją. Galbūt kitas jisai to nesupras, žinai. Žinau, tai neužteks, vieno neužteks dalyko, turi būti daug. Bet aš kalbu apie tai, kaip, pavyzdžiui, kaip Tysoną, žinai, kas atsitiktų, jeigu jo nepaimtų treneris. Tai jisai, nu, turbūt energija tupėtų ir viskas. Tarpas, galbūt ir tu, žinai, ieškotum, kur išlieti, žinai. Galbūt tavo prigimtyje kažkur, ne tai, kad muštis, bet tiesiog fiziškai kažką daryti. Kas žino, galbūt ir tu gatvėje kažkokią nesąmonį, žinai, užsiminėtum. Aplinka. Jo. Aplinka, labai daug ką. Manai, mano tėvai yra kitokie, tai aš, nu, labai man buvo sunku įsivelti į tos. Bet aš visą laiką, nu, šiaip nuo mokyklos visą laiką buvo, kad aš buvau tarp tokių. Tik po to su laiku, aš, nu, kažkaip labai anksti tai tas buvo, kadangi, nu, 11, 12, 13 metų buvo pas mane daugiausiai už lauko veikimo, nu, už mokyklos veiksmo visoje. Ir po to tiesiog pradėjau suprasti, kad čia yra biški nesąmonė. Nu ir po to įvykio vis tiek dar visko buvo, žinai, bet, nu, kažkaip man tai nebekėlė kažkokio noro
Ir ką po to kiti darė 15, 16, 17, žinai, ką aš buvau padaręs anksčiau, man buvo sunku, su jais neberezonavau. Nu, labai sunku bendrauti ir kai tu vis tiek tarp jų, bet vieni nori, va specialiai svelti tokius dalykus, nu, labai prasideda daug tau išgyvenimų vidų, nes tu to nenori, bet tu nesupranti daug, kaip kas darosi. Ir, nu, būtų, tai aš net nebūčiau, aš būčiau dabar ramiai, žinai, su jais nebuvęs. Nu, bet aš turėjau tai praukti, tai buvo tiesiog toks gyvenimo tarpsnis, kaip turėjau. Bet žinai, įdomus dalykas, kad tu pats pradėjai kalbėti šiek tiek apie mokyklą ir mes jau šiandien susitinkam turbūt su kokiu ketvirtu žmogum ir visi sako, kad velniop mokykla yra šūdas. Velniop. Taip. Velniop tos universitetos, taip. Kai tave verčia kažkokį tai šūdą studijuoti, žinai. Keturis metus atiduodi, žinai, penkerius metus atiduodi. Eini magistrą išlaikai, po to dar aukščiau eini ir šiknaskėlį po to atsitikti. Na, aišku, jeigu pašaukimas būtų daktaro ar advokato. Nu, taip. Bet čia 3% žmonių kokį pasaulį. Visi kiti turėtų jiems būti uždrausta. Kiekvienais metais, kiek užbaigia tų pačių žmonių medicinos universitetą ir panašiai, kiek iš jų tampa daktarais, o kiek iš jų tampa tikrais normaliais daktarais, o jie tiesiog, žinai, kažką parašo, kaip iš jų. Dėl to, žinok, ir taip esu už tinklinį industriją. Už tai aš taip esu už tiesiog pradėti kažkokį naują verslą, kuris, tarkim, nereikalavo mažos investicijos ir tu gali vystyti ir mokintis ir būti tarp žmonių, kurie tai mokina verslinko mąstymo. Nes tai mes nesam to išmokinti. Žmogus daugiau nežino, ką jam daryti. Visi eina studijuoti, ką man daugiau daryti, aš kitaip nematau kito kelio. Taip. Ir sekantis žingsnis, viskas. Jo, tai vienas vat, iš tų dalykų, kad kai tu tiesiog, vat, mano daug, kadangi daug draugų pas mane yra į tinklinį industriją, daug jų to nedaro, bet iš ten jie gavo mąstymą pradėti verslą, pradėti kažkokį idėją. Ir už tai aš visus tiesiog noriu irgi paskatinti, eit vat, į tokius seminarus, tokius apmokymus, irgi naudoti tinklinį industriją kaip kažkokią prietaisą, bet nebūtinai daryti. Iš ten atsiranda daug idėjų, daug kitokių verslo dalykų, bet čia yra ta kita sfera, kur nėra darbo, kur nėra to ir to kompanijos nepripažįsta, žinai. Nu, to daugiausiai visuomenė nepripažins tokių veiklų dėl daugelio priežasčių. Pavyzdžiui, Amerikoje šią dieną iš 10-7 yra vat, tinklinį industriją, žinai. Nu, nes tai tiesiog duoda papildomai pinigų, bet aišku, vėl tu turi būti profas, jeigu tu nori daryti verslą kaip ir čempionas, yra pora tik čempionų per 4 metus, pora čempionų tapo tik pasaulyje, žinai. Bet tiesiog reikia kažkaip ieškoti naujų būdų kurti ir eiti, nu, aš, žinai, manau, irgi dar kitas dalykas, mes šitam pasaulyje esam, kiekvienas atidarom savo, turim savo kažkokiam procese mes čia sudalyvaujam ir neturi visi, žinai, eiti tą verslą. Taip. Mes negali, nu, sakau, mokyklos šūdas verslinkams, kurie jaučia tai, kad ne. Bet yra daug kam, kam jos reikia. Ir aš anksčiau buvau labai maišnikas. Nereikia visiems nieko, bet kai su laiku tu eini tos visus seminarus ir kalbi visus šmentingesniai žmonėm, nu, tu supranti, kiekvienas daro savo sraigtą, žinai, šitam pasaulyje. Ir kas jaučia, kad jie turi išeit, jie natūraliai atsirinks. Jie natūraliai atsirinks ir bus tie verslininkai, jie natūraliai jiems taip gausis ir jiems taip gėjimus įdėlios, kad jie nueis tą keliu. Taip, kaip jiems duota, taip jie ir ten jiems nu, bus vis tiek. Mane labiausiai užnista mokykloje ne tai, kad tenais moko kažkokių tai iš vis nereikalingų dalykų, ten sakykime, Pitagoro teorema, žinai, ten, nu, gyvenime nepritaikysi, aš neįsivaizduoju, kur tą patį sinusą išskaičiuoti ir viskas, kokio gyvenimiškoje situacijoje, nebent tu ten fizikas, ten dar kažkoks mokslininkas, aš net nežinau, kokios profesijos reikėtų būti, žinai, kad tas prireiktų. Bet užnysa tai, kad tenais padaro darbuotoją, tokia paprasta darbuotoja, kad įgrūda į tavo galvą, į tą mokinių savo nuomonę kažkokią, tai žinai. Koks yra vadovėlis, sakykime, istorijos vadovėlis, kaip parašyta, reiškia tik tai viena tiesa. Bet iš tikrųjų tame vadovėlė yra parašyta tik ta tiesa, kuri yra naudinga tai šaliai, tam autoriui ir panašiai. Tiesos yra begalė. Yra konfliktas tarp dviejų žmonių. Yra dvi skirtingos nuomonės. Vienas galvoja, kad jisai tiesos, kitas galvoja, kad šitas tiesos. Viskas. O tenais bruka būtent, kad tik tai viena tiesa ir viskas daugiau, žinai, nieko nėra. Yeah. Ir pavyzdžiui, aš nuo pat nuo savo vaikystės metų, nežinau, kas man tą įkalė, žinai, galvo, kad milijonieriais netampama jais gimstama, žinai. Ir aš taip galvoju, mano tėvas minėjus, ne. Nu viskas, tik nežinai. Ir aš visą galvoju, kad jau užbaigsiu tą, aš jau žinau, kad eisiu dirbsiu kokiu nors vadybininku, kažkoks toks įprastas darbas ir viskas. Kaip dar pagalvoju, what the fuck, puvėsiai galvoj kažkokie tai buvo visiški, žinai. Yeah. Mes dabar gyvenam iš vis tokiam iš tikrųjų nuostabiam amžiui, kada socialiniai tinklai, tos informacijos technologijos tokią laisvę mums duoda. Tu gali dirbti nuo 8 iki 5, niekas tam nedraudžia. Eik, jeigu tu esi dainininkas, dainuok į YouTube'ą, tave turbūt, galbūt kažkas pastebės. Yeah. Jeigu nepastebės, vieną iš milijoną pastebi. Bet tai yra šansas, blemba, žinai. Yeah. Daryk, ką nori, reišk save per tą patį Facebook'ą, susikurt puslapį ir reišk, rodyk save, nežinau, belenka rodyk, žinai. Yeah.
Nu, yra, jo, šiais laikais taip yra. Ir kas irgi mokykloje, kas man, žinai, dar labai kirtosi. Viskas, ką aš studijuoju su high performance, yra visiškai ne mokykla. Visiškai, žinai. Ir nuo to laiko aš nebegalėjau būti mokykloje, nes ten atrodo žmonės zombiai. Ir aš kaip koks iš Matrixos atsijungęs. Aš dar filmą tabu pažiūrėjau, žinai. Vaik, tu savo čia kažkas panašaus. Ir aš, nu, labai jaučiausi už visus net kaip pranašesnis, nes aš kažkoks laisvas. O jie tokie dauguma, žinai. Ir tiesiog vis labiau skainant high performance, aš tiesiog atrodo vis labiau einu arčiau tiesos. Savyje. Randu savyje atsakymus. Aišku, dar turi labai daug kur augti. Sorry, žinai, aš tik šiandien, nežinau, kaip man mintis gerai dėlioju, nes visą dieną kalbėjau, žinai, kas 6 valandas 7. Toks biškišės. Žinai, tas high performance, aš taip įsivaizduoju, kad jeigu mokykloj, kažkur gyvenime, ten visi tokie labai negatyvus žmonės tave tarsi nuleidžia, pasako, kad tu esi šūdas, tai kaip tu pradedi galvoti kitaip, kai tu pradedi bendrauti su tinkamais žmonėmis, jis sako, kad visi kiti, visa kita yra šūdas, tu esi pats geriausias, daryk ką nors, žinai. Kodėl mums pasuovi sakoma, kad mes esam blogi, žinai? Jo. Tu, aišku, tas gal visi, žinai, šūdas ar geriausias, labiau ego, žinai, kuris neduoda tiesos tikros. Bet esmė tiesiog mes turi, kai tu savyje supranti, kas tu, ir tu mėgsti, kas tu, nes tu esi su savimi ok, iš tai, kas tu. Jokio skirtumo, žinai, kokie kitie, bet tu žinai tiksliai, kur tau reikia eit, kur tu eini. Visi ok, visi šaunoliai, visi super. Bet aš irgi super, nes aš žinau save ir aš žinau, kur aš einu, ir dėl to aš jaučiuos super, aš jaučiuos laimingas, aš žinau, kur aš einu, aš tiksliai žinau, kur aš einu. Ir aš visus kitus myliu ir gerbiu, nes nu, visi mes esam labai skirtingi. Bet jeigu tas žmogus atranda, kur jis turi tiksliai eiti ir jisai su savim nesiginčia ir jis eina ten, kur jis turi eiti, nu, tai tada yra va šitas. Kas high performance, žinai, yra, nu, high performer yra 1-3% jeigi pasaulyje asmenim. Nu, tiesiog jie labiausiai yra tiesiog apsėsti norų, žinai, laimėti. Paimti, dominuoti, kontroliuoti ir, nu, tai yra irgi ne visiems. Bet tiesiog turi atrasti, kas tave labiausiai veža. Ir aš tiesiog, ką aš labiausiai atradau save, aš tiesiog turiu eiti, tai ir aš tada esu laimingas. Nu, tada aš jaučiuos gerai. Kita mano toks reikalas, nemanau, kad bus pas smagiausia, žinai. Klausyk, tavo Facebook'as toks įdomus. Iš tikrųjų, pas mane labai mažai draugų, aš labai retai ką pridedu į draugus Facebook'e, nebent pažįstu žmonės, žinai, bet ir taip pastaruoju metu pradėjau trinti iš draugų, nes nu, aš jau kilintą kartą, kai mane žiauriai užnisa, kai pradeda tagint kažkokius tai postuose. Nu, užterša mano tą, žinai, timeline'ą žiauriai. Aš negaliu tai žiūrėti. Ištriniau, na, gal užvakar 30 draugų. Tai va, iš visų mano ten, sakykime, 300 draugų ar 200 kažkiek, nėra nei vieno tokio žmogaus, kuris rašytų tokius keistus paprastam žmogui postus kaip tu. Labiau apie pozityvą, labiau tokius, tokias, žinai, frazės, aš visą tai matęs ir girdėjęs kažkur užsienyje, bet Lietuvoje aš labai mažai tą pamatau. Kam tu tai rašai? Žmonėms, sau. Tai, kas mano mintyse, kas mano galvoje darosi. Ir čia yra tiesiog mano erdvė. Mano tikslas yra, kad su manim rezonuotų tie žmonės ir aš Facebook'o naudoju, kad aš galėčiau su jais susipažinti. Su tais, kurie masto panašiai. Ir aš skatinu tai, kad žmonės su manim pažintųsi. Ir kaip niekad nuo naujų metų aš iš viso atakuosiu šitą social media kaip reikalas. Nes tai duoda tau tos pažinys, kurios tu, tos kontaktus, kurios tu nori, žinai, turėti. Ir mano vienas tikslų, aš noriu kažkiek pakelti žmonių sąmoningumą. Kažkiek labiau po truputį šviesti tą kitokį supratimą. Nes tokie kaip tu, tai iki šiol undergroundas, konkretus undergroundas. Per televiziją to nepamatysi, kažkur gatvėje kokio plakato tai nepamatysi, tik tai socialinis tinklas lieka. Jo, ir nu, tai yra, žinai, tiesiog, čia yra mano Facebook'as ir aš tiesiog rodau, koks aš. Vieniems tai gerai, kitiems tai gerai, bet nu, kai aš esu aš, man tada geriausia, žinai. Ir tu, kai tu esi tikras tu, nu, tu ne visiems patiksi, žinai. Jo, tai vat susilaukė kokio nors komentarų neigimo? Ne. Ai, buvo, aš jau dariau prieš porą dienų live video. Irgi visą dieną taip kalbėjo, žinai, vat ir atėjęs vėl live padaryti video. Ir viena po komentaruškio moteris, jau 450 metų pamačiau Facebook'e, kad išmok aiškiai šnekėti parašymą. Taip, aišku buvo, žinai. Bet tai nieko apie mane. Nieko apie mane. Tai tik viskas apie ją, žinai. Aišku, reikia pradėti nuo čia. Bet aš noriu plėstis. Aš noriu daug labai duoti lietuviams, duoti
ką aš žinau, noriu dar labiau išmokti, kad dar daugiau duoti. Ir tas mane veža, žinai. Tiesiog, kad mes bendrai visi keliamės, nes aš žinau, kokia yra laimė, kai tu esi toj vietoj, ten, kur tu turi būti. Ir linkiu, žinai, visiems žmonėms, kad jie tiesiog atrastų, kur jie nori būti ir eitų tenais. Ir aš noriu prie tom užsiimti. Man ko patinka tokie žmonės kaip tu, kurie užsiima tokiais, žinai, įvairiom kalbom, ten vis nori vesti kažkokius žmonės į priekį, kad jūs visi sakot, kad jūs esat maladės, žinai, kad jūs darykit, kad jūs esat iš tikrųjų maladės. Tu visi ir yra maladės. Darykit. Visi ir yra maladės, jie tik tais, nu, jie dar net nesupratė, žinai, jie, nu, yra, sakyt, daug yra tų visų pridėta dalykų ir jie gyvena rūkė, žinai. Tie visi yra maladės, žinai, jeigu kai jie, nu, supranta, kur jie turi būti ir kas jie turi būti, nu, tada jie iš vis yra, wow. Ir viskas, ką, žinai, yra tiesiog jie pasąmonių programos. Ir, nu, tai yra sunkiausia. Už tai, vat, kai ir verslą, tai žmogus jis negali iškart būti verslininkas, kai jis buvo visą laiką, žinai, darbuotojas, tai yra labai tas procesas, nes tu, nu, labiausiai didžiausias programavimas yra iki 6-4 metų. Tai jeigu tu, žinai, tavo tėtis buvo girtuoklis, ir tu tave apkabina, žinai, girtas ir turi alkoholio kvapą. Jeigu tu matai, kaip per šventės jie geria ir balevoja. Jeigu tu matai, kaip jis muša, tarkim, su mama, žinai. Ar tu matai smurtą. Tai visas tau tai lieka ir tu po to, kai eini, tu galvo bliamba, žinai. Tai yra normalu. Tai yra normalu ir man reikia, išgerti. Aišku, nuo 7 klasės dažniausiai nusiravo, neaišku, tai nebuvo mano. Nu jo, kad mano tėvai yra wow. Reto tokių, žinai. Tikrai aš esu labai palaimęs, kad aš esu, žinai, su tokiais tėvais. Bet tiesiog aš labai gal pats tiesiog norėjau vaidinti kietą ir tiesiog tai atradau, kad tai yra man gerai. Bet esminis dalykas, kad žmonės programuojasi ir jie daug nesupratė ir dažniausiai, ką tu perimi programavimą iš tėvų, žinai, kaip jie mąstė, kaip jie darė. Ir tarp savo programos tavo pasąmonė tave atvedė tarp tokių žmonių, kurie irgi panašiai mąsto. Nu, tai yra daug, daug dalykų nesuprantamų, nes jie pasileidė tas programos. Ir kai ateina dabar į tokį dalyką, kur yra visiškai kitokios programos, kad jiems pakeisti tas programas kitokią, žinai. Kad jie mąstytų už save patys. Kad jie suprastų, kas yra duoti savo žodį, žinai. Kad jie suprastų, ką reiškia siekti tikslą, žinai. Kad jie suprastų, kas yra disciplina. Kad jie suprastų, ką reiškia būti kūrybiškam. Kad jie viduj pradėtų išmoktų būti emociškai, ta prasme, stabilus nežinomybėj. Išmoktų būti laisvi nežinomybėj. Tai yra wow, kiek mokymosi, žinai. Ir skirtingi įgūdžiai, skirtingas supratimas visas. Tai kad jį pakeisti, kas yra, vat, ir tinginiai industrija, dėl ko aš jums mane labai čia daug užaugino. Ir tas yra, kad tu čia visi daro savo norų, žmonės šitą reikalą, ir aš negaliu aiškinti, aš negaliu nieko, aš tiesiog galiu rodyti tą kelią, ir būt, ir tiesiog taip jie ir nedarys vėl, ir jie, nu, visko bus, žinai, nedarys taip, kad tu turi sakyti, nes čia nėra darbas. Ir tu po truputį tiesiog jiems gali užmetinėti juos į tą kelią, bet jie patys turi tai suvokti per save. Ir po truputį išaukti, turi patys praeiti per tas patys, kitaip jie neužauks. Į tuos žmonės ir netaps. Tai čia yra labai didžiulė pamoka, bet tai yra nerealus jausmas matyti žmonių pokyčių, žinai. Tai aš dėl to esu visas į tai mane tai veža, žinai. Kai tu matai, kad tavo, kad visiems geriau ir jie tu pasako, žinai, jie tu ranką paspaudžia, tavo atviruką parašo, tai apkabina, žinai, pasako, jeigu ne tu, aš nežinau, kas būčiau daręs, žinai, ačiū. Ir tas yra, nu, tas yra nerealus jausmas. Tai irgi vienas iš apsėdimų jaučiu, matyti, kad žmonėms, žinai, yra geriau, bet yra gera, žinai. Klausyk, ačiū, kad atėjai. Esi 21 metų, bet mastai kaip turbūt vyresnis negu už mane. Iš tikrųjų, labai. Daug kukdaus, žinai. Ir tavo mąstymas visai kitoks, bet aš supratau, kad čionais jau nuo pat šaknų tavo eina, nes būdamas 16 metų, kad pradėtum naršyti ir galvoti, kodėl kažkas kietas, kažkas ne, ko trūksta, kažkas skaity, žinai, būtent tokiam veiklom užsiminė, tai čia retas toks įdomus atvejis. Jo, žinai, aišku, aš tik šitoj sferoj, žinai, su tu kitur, žinai, kažką, žinai, aš tiesiog šitą sferą, žinai, paėmiau ir tiesiog norėjau būti joje geras ir supras save, žinai, nieko, blad, nu, žinai, tiek pat ieško atsakymų, tik, nu, vat, vis eini į tai, žinai, bet ačiū. Visi, aš tikiuosi, kad mes susitiksim, jeigu nesekančiais metais, dar, galbūt dar sekančiais metais, atsisėsim, dar pasikalbėsim, jeigu tu dar būsi Lietuvos. Aš Lietuvos nepaliksiu, aš visą čia grįšiu, čia mano šaknis. Bet susitiksim, pristatysi savo knygą, pasižiūrėsim, pasiskaitysim knygą, parekomenduosiu. Nu, žinai, man sunku kažką tau pasakoti, nes tu viską pats užsibrėžęs, tu pats viską žinai, kad tu pasieksi. Tai aš tu tiesiog linkiu sėkmės ir žinai, kad būtų sveikatos, žinai, sveikatos, o palinkėsiu. Nes gali planuoti belenką.
Bet jeigu nebus sveikatos, vis trukdys, kad pakiš tau koją. Vat kad būtum sveikas ir viskas tavo iš tikrųjų bus okei. Dėkui. Ačiū tau. Ir dar ką noriu, žinai, pasakyti, kad tu labai gerai, kad tu darai tokius dalykus, nes jeigu, įsivaizduok, kiek tu jau padarėjai, sugalvodamas, kad reikia duoti interviu tokiems žmonėm, ir kad tu turi tą kanalą, per kurį tu mane pasikvietė, ir dabar matys žmonės, ir kiek iki manęs buvo daug įvairių žmonių, kurie pat irgi tavo dėka atėjo ir jie dalinasi. Tai jeigu ne tu, ne vienas pokytis žemė, tu vienas žmogus, kiek tu jau iš tikrųjų padarė ir kiek tu prašvedė. Kad aš žinai, kai Ganis sakė, kad būk tas pokytis, kurį nori matyti gyvenime, tai tu esi, žinau, bičas tikrai nerealus. Aš to irgi noriu paspausti. Bet aš dėl to ir pradėjau daryti, nes aš mačiau, kad to nėra, žinai. Aš mačiau užsienio rinką, aš žinau, kad ne visi kalba angliškai, supranta angliškai, rusiškai, dar kažkokiam kalbom. Reikia, žinai, daryti. Tai vat būtent dėl to viską tai ir darau. Bet ir pats, kaip sakiau, kad tai man irgi labai naudinga. Aš dabar turiu tavo kontaktą. Man bus sunku, kažką nežinosiu, ką daryti, parašysiu uraganui. Oi, turim palaikymo, jo. Pilna hebros. Dėkui tau labai. Dar kartą. Ačiū, kad pasiėmė mane čia.